Porterių 5 konkurencinių jėgų modelis – konkurencinės pozicijos analizė. Porterių 5 jėgų modelyje dėmesys sutelktas į pramonės šakoje veikiančias 5 konkurencinės jėgas. Šis analizės įrankis leidžia išanalizuoti įmonės konkurencinę poziciją sektoriuje, kuriame ji veikia. 5 konkurencinės jėgos yra naujų rinkos dalyvių grėsmė, pirkėjų derėjimosi galia, pakaitinių produktų arba paslaugų grėsmė, tiekėjų derėjimosi galia ir konkurencija tarp egzistuojančių įmonių. Naujų rinkos dalyvių grėsmė. Nauji rinkos dalyviai visada kelia potencialią grėsmę egzistuojančioms įmonėms. Su naujų dalyvių atėjimu gali sumažėti kainos bei galima prarasti rinkos dalį, todėl įsitvirtinusios įmonės patiria spaudimą. Konkurentai gali bandyti tvirtinti savo padėtį ir įgyti pirkėjų lojalumą įvairių strategijų pagalba. Masto ekonomija, kai gamybos technologijos sukuria didelės konkurenciją tarp egzistuojančių įmonių. Intensyvi konkurencija yra sąveikaujančių struktūrinių veiksnių rezultatas. Didelis įmonių skaičius arba didelis vienodų įmonių skaičius. Konkurencinis spaudimas automatiškai atsiranda dėl didelio konkurentų skaičiaus. Lėtas sektoriaus augimo tempas. Esant lėtam augimo tempui arba iš viso jam neegzistuojant, prasideda žiauri konkurencija ir vyksta kova dėl pagrindinių rinkos dalių. Diferenciacijos nebuvimas arba nedidelės perėjimo prie kito produkto sąnaudos. Jeigu klientams sunku atskirti produktus, konkurencija vyksta pasitelkiant reklamą, o ne unikalų pardavimo pasiūlymą. Esant nedidelėms perėjimo prie kito produkto sąnaudoms, klientai greičiausiai pereis prie konkurentų produktų. Didelės laikymo sąnaudos arba greitai gendantis produktai verčia gamintoją kuo greičiau parduoti prekes. Didelė strateginė rizika, kai įmonė praranda savo poziciją rinkoje arba turi galimybę gauti didelį pelną. Tai suintensyvina konkurenciją. Dideli išėjimo iš rinkos barjerai. Atsisakant produkto galima patirti didelių išlaidų. Įmonė priversta konkuruoti. Konkurentų įvairovė. Pramonės padėtis gali pasidaryti nestabili dėl skirtingos įmonės kultūros, istorijos ir filosofijos. Pramonės reorganizavimas. Auganti rinka ir didelio pelno galimybė skatina naujas įmonės eiti į rinką, o rinkoje įsitvirtinusias įmonės didinti gamybą. Pakaitinių produktų arba paslaugų grėsmė. Tokia grėsmė iškyla, kai klientas gali pakeisti produktą arba paslaugą ekvivalentiškų produktų arba paslaugą. Jeigu jūsų organizacija padidina kainą, greičiausiai tai paskatins klientą ieškoti pakaitalo kitoje organizacijoje. Analizuojant pakaitinius produktus, reikia atsižvelgti į šiuos klausimus. Ar pakaitalai gali kelti didelę grėsmę jūsų produktams ar paslaugoms? Ar galimų pakaitalų kokybė yra aukšta? Kokie moksliniai tyrimai ir kokia technologinė plėtra vyksta sektoriuje, bei kas gali paskatinti naudoti galimus pakaitalus, koks yra kainos ir našumo santykis. Tiekėjų derėjimosi galia. Porterio analizėje tiekėjai yra svarbus veiksnys, nes jūsų įmonė priklauso nuo tiekėjo produktų ir paslaugų kokybės. Kokį spaudimą jums gali daryti tiekėjas, pavyzdžiui, jūsų priklausomybės nuo produkto atžvilgių. Ar tiekėjai gali rasti naujus klientus ir jeigu taip, tai kaip greitai? Kaip tiekėjai žiūri į savo priklausomybę nuo jūsų įmonės? Pirkėjų derėjimosi galia. Reikia atsižvelgti į šiuos klausimus. Ar jūsų produktas arba paslauga yra svarbi klientui? Ar jūs priklausote nuo konkretaus kliento? Kokią pajamų dalį gaunate iš kelių klientų? Ar didelė tikimybė, kad jūsų klientai norės įsigyti pakaitinius produktus? Ar klientai turi prieigą prie informacijos apie pakaitalus? Kokių tendencijų tikėtis, kas liečia jūsų klientų poreikius? Ar jūsų brandas yra svarbus jūsų klientams? Kokia yra kokybės paklausa? Pagrindinės išvados. Porterio 5 konkurencinių jėgų modelis – tai būdas stebėti savo pramonės šaką, sutelkiant dėmesį į konkurenciją tarp egzistuojančių įmonių, naujų rinkos dalyvių keliamą grėsmę, pirkėjų derėjimosi galę, tiekėjų derėjimosi galę ir pakaitinių produktų arba paslaugų keliamą grėsmę.